Sveika, sveiki visi, kas žiūrite mūsų vaizdo įrašą, kurį darom iš Turkijos, Virginijos, su... Daiva. Su Daiva esam Jevgenijos Šerniš mokymuose čia ir tiesiog pasinaudojau tą akimirką, galimybę ir Daiva pakviečiau nusifilmuot kartu, kad ji papasakotų savo kelią į saviugdą. Apie saviugdą tai yra apie tuos pačius mokymus, apie savęs keitimą, na taip pat ir apie patį Jevgenijų ir kaip jo mokymai jai duoda žinias ir tuos, na, insightus į tolimesnį gyvenimą. Tai pirma, Daiva, tiesiog prisistatyk, kas tu esi, iš kur tu esi, kokį tavo, na, šeimyninį padėtis darbas, ką tu darai? Nu ką, man 32 metai, esu Daiva iš Klaipėdos, esu ištekėjusi, turiu du vaikučius. Vyra. Nu ir kaip atradau turbūt šitą kelią, ne? O ką tu darai? Kuo tu užsiimi? Aš esu vaistininkė. Vaistininkė, ne? Vaistininkė. Ir kaip vaistininkė atrado va šitą visą saviugdos dalyką? Pasirodo, ir vaistininkai ieško. Jo, vaistininkai ieško, ne? Tai kas tave va paskatino ieškoti? Paskatino ieškoti turbūt tuštumą viduj. Taip galima gal pasakyti. O tai kas tai gerai, to 32 metai, vedus, du vaikai, geras darbas, ne, ko trūko? Taip, atrodo viskas puiku ir visiems turbūt atrodo, kad gyvenu ir man atrodo viskas gerai. Plauki pasroviu ir super. Ne, taip nėra, reiškia, vidus kažko tai prašosi, kažko reikalauja, kažko nori, kažko trūksta ir tu pradedi ieškoti tiesiog. Ir kaip, vat, ir būtent tas ir tave paskatino ieškoti tos domėtis, tai yra saviugdytais visais dalykais? Taip. Pradėjau ieškoti. Aišku, anksčiau užsiminėdavau tokiom, nu, paskaitom tokiom nemokamom, tarkim, ar taip, ne, dvasinis šopingas. Bet supratau, kad man vis tiek kažko trūksta. Nu, prisėdau vieną dieną internetu, talentingą dieną, kai atradau Jevgenijų. Ieškojau tiesiog ne to žodžio prasme, tą vakarą ieškojau. Bet nebuvo, kad už ko užsikabin, jo. Ir internete atradau Jevgenijų Černiš. Jo pirmas video mane iš karto patraukė, mano dėmesį patraukė. Kai vadinasi tema? Buvo su Zizu. A, iš Zizu, ne? Jo, su Zizu pokalbis. Ir tenai jisai pasakojo, bet nepamenu ar apie saviugdą, ar kažką, tai, nu, ta prasme, apskritai, bendrai turbūt. A, aš paieškosiu, net įdėsiu nuorodą, kad galėtų pasižiūrėti visi. Jo. Okei. Tai va, užkabino mane iš karto Jevgenijus, nekliuvo niekas, nei akcentas, nei ten dar kaž nors, kaip kiti čia kartais pasako, tai man tas negerai, tas anas, man niekas nekliuvo. Aš iš karto įsigijau saviugdos ABC. Jevgenijaus. Labai džiaugiuosi šiandien dienai. Tai buvo nuostabi patirtis. Ne tik peržiūrėjau, bet ir taikiau tuos visus metodus. Taip. Ir turiu šiandien rezultatą. O tavo tas kelias vat, nuo nemokamų mokymų prie mokamų mokymų, ne? Kas, vat, kaip tu nusprendėjai, kad jau nori na, žengti tą kitą žingsnį, tai yra jau įsigyti kažkokius mokymus, jau galėjai visą laiką ir toliau žiūrėti nemokamą informaciją. Taip, galėjau. Ir net, ir dabar gali žiūrėti. Tai aišku, galiu gaišti laiką savo brangų, kurio anksčiau nevertinau. Šiandien dienai aš jį vertinu ypatingai po saviugdos ABC, aš labai daug ką supratau. Veltui nebešvaistau laiko, atsirenku ir aplinką, ir tiesiog kur tą laiką man investuoti savo laisvą. Prioritetai tokie, ne, pas tave dabar yra? Taip. Taip. Tiesiog tą saviugdą ant tiek privertė susimastyti, kad tu ant tiek daug išvaistai savo to brangaus laiko, kad nelieka fokuso į tokius dalykus kaip savęs realizacija, santykiai ir panašiai. Jeigu turi laiko, kažkas prašau, ieškokit. Gal tai jūsų kelias? Supratau. Ir progresas tau gyvenime.
progresas, kuris atsirado vat, pradėjus atėjus į, na, iš mokyklą į savigdos ABC Evgenijos. Koks jis? Aš pradėjau keisti save. Ne aplinkinius, kaip man atrodė anksčiau, bet save. Viskas prasidėjo nuo savęs. Tas vat, didžiulis suvokimas, kad nuo savęs turi pradėti, kad ne kitą tu turi keisti, pušinti, davai keiskis. Ir tada aš pasikeisiu. Nu, ne, taip nėra. Tai vat, labai didelis suvokimas čia. Lūžis toksai, kuris privertė pačiai keistis. Tuo pačiu keičiasi ir tavo aplinka. Tas pats vyras, tie patys santykiai. O kas su vyru pasidarė? Su juo ir nebuvo blogai, bet va čia vat, galima iš tikrųjų visiems ir, kaip čia pasakyti, pasimauti, koks čia žodis, kad, nu, ta prasme, atrodo viskas gerai, nieko man netrūksta, aš laiminga, ar ne? Bet kai tu supranti, kas yra vyras, kas yra moteris giliai, tu pradedi suprasti vyrą kitaip, duoti tai, ko jisai nori ir to pačiu gauni atgal. Ar čia kalbė apie rolės tas? Tokios, na, kaip ir šeimos, ar kaip vyro moters rolės gyvenime. Vyro moters, taip. Vyras, moteris, žmona, vyras, ta prasme, šeima. Ir taip. Tas visas dalykas. Bet ar tai, aš žinau, kad dar vienas dalykas, kuris tave, kaip sakom, žinai, stipriai sulaužė tave, tai tavo tą mąstymą, smegenys yra vienas dalykas, kurį Evgenijus pasakys. Koks tai yra? Tai yra dvasingumo ir materialumo balansas. Taip. Mua! Tai kas, tai ką plačiau, gali papasakoti tiems, kas žiūri, kas dar nežinojo? Man asmeniškai tai buvo bomba, atrodo tai elementarus dalykas, kitam pasakysiu, o tai kas čia naujo? Taip. Ta prasme, tas ir naujo, kad kai tu pradedi gilintis ir kai tu suderini dvasingumą su materialumu, tu esi abipusiai laimingas. Neužtenka vien dvasingumą, tarkim, dvasinių šopingų užsimnėti, tie, kas laisvą laiką leidžia savo ieškoti tos nemokamos informacijos. O čia viskas viename. Super. Super, ne? Tas, super. Tas, tai ne? Dar truputį grįžtant apie tuos pačius pokyčius, ne, tų mokymų, tai ką jie tau kaip asmenybei davė? Tai yra kokius tas savybės išsiugdėjai, ar būdo bruožų, žinai, gal pakeitė, ar nušlifavai, žinai, ką tau davė? Drąsumo, nustojus slėptis. Taip. Nustojus slėptis, daugiau bendrauju, padidinau, kaip čia pasakyti, išsireikšti, padaugėjo bendraminčių ratas, kuom labai džiaugiuosi irgi turiu pasidalinti, vat, kad ir tais pačiais saviugdos mokymais ir tais visais kitais. Tuomet pradėjau lipti per save, atradau savęs naują versiją. Ko anksčiau galbūt, net, jeigu nebūčiau pasižiūrėjus savigdos, aš to būčiau niekada turbūt nesupratus. O kaip yra, tai tada palauk, tai kažkaip man nesuaina, žiūrėk, tai tu, sakai, drąsos daugiau atradai, ne? Tai, bet juk tu vaistininkė, tavo darbas yra, galbūt, aš netaip supratau, tu vaistininkė, aš suprantu, kad tu esi vaistinė, tu bendrauji su žmonėm. Taip, taip. Tai ką tau jo trūko? Ne, man tenai viskas automatuojama. Ai, ten supratau. Viskas kaip ir gerai, aš ten moku bendrau. Supratau, bet čia daugiau asmeninio. Tai yra profesinė pusė. Jo. A, bet asmeninio to tokio laisvumo, taip, ne? Taip, asmeninio laisvumo, asmeninio tokio proveržio. Supratau, ok, tvarko. Ką tu manai apie tas žinias, kurias duoda Evgenijus? Nu, superinės žinias, kuriuom turėtų pasinaudoti kiekvienas žmogus. Ar jisai tiesiog turi tuos ale gerus santykius, bet tų suvokimų galima atrasti ir tokiuose santykiuose. Aš jau nekalbu apie tuos, kurie yra griūnantys santykiai, kurie nori atrasti save, kurie nori save realizuoti ir judėti tolyn. Supratau. O čia man tai įdomiau šitas klausimas yra, tai Evgenijaus pačio įvertinimas šinai skalėje nuo 1 iki 100%. Kiek procentų tu duotų? Nuo 1 iki 100? Jo. Jeigu galėtum pasiūlyti daugiau, pasiūlyčiau daugiau, bet tarkim 100%, aišku, be abejo. O kas yra tau 100%? Kas į juos įeina tai yra? Maksimumas.
Tai, ok, tvarkoju sakyti, na, tau, kadangi nesvarbu jo iškalba, kaip vis ten lietuvių kalba ir visi tie dalykai, ne, tai kažkokius žinios, kurias jisai duoda. Tai, aišku, žinios pati esmė, kaip tai pritaikyti. Ne tai, kad pakalbėjo ir viskas užtenka, bet kad tu dar gali ir praktiškai pritaikyti visą tai. Tai yra... Nauda, ne, ta tokia, taip, kad čia kaip ir sakai, tas balansavimas, ne? Taip, ne tai, kad dvasiškai pasišopinti, jo. Bet ir gauti tos naudos darant, judant į priekį. O Jevgenijus visą tą puikiai parodo. Ok, tvarko. Ir paskutinis tada, ar rekomenduotums šį vaizdo įrašą žiūrintiems ateiti šios mokymus? Nu, kas čia per klausimas? Nu, aš turiu paklausyti, na, įdomu, gal ne? Taip, be jokios abejonės, užtikrintai 100% visi turit praeiti. O kodėl? Todėl, kad tai keičia žmonių gyvenimus. Ir į gerą pusę. Aišku, tie, kurie nori keistis, kurie nori susidėlioti taškus tuos ant į ir visokiojopai judėti pirmin, realizuoti save. Tiesiog eiti į priekį, ne? Judėti tolyn. Kas nenorit, nežiūrėkite. Jo. Ką, ačiū tau. Ačiū. Ačiū visiems, kas žiūrėjot, patiko, laiką, pasidalinkit. Jeigu turit klausimų, rašykit, komentuokit. Kągi, iki. Iki.